pokalbis su dienos svečiu. Radijo stoties Series 2 3 prasideda laida pokalbis su dienos svečiu. Na ir šį kartą turiu garbę sveikinti su grupės neteisėtai padaryti nariu Roku Petrausku. Labą dieną. Labą dieną. Na kągi, ir tiesiog aš negaliu pradėti pokalbio nepaklausęs apie jūsų grupės pavadinimą, kuris ne tik man vienam, bet kiek ir pastebėjau, tiek ir kolegoms, tiek ir pažįstamiems, tiek ir draugams kelia klausimų. Na, neteisėtai padaryti. Tad atsakykite į tą didelį klausimą, kas, kodėl ir kaip. Na čia visi iš tikrųjų klausė šito klausimą ir vakar mano kolega Plonas koncerto metu, kurį transliavo per LNK Go, jis labai gerai atsakė. Yra toks žodis išdara. Taip. Jis iš tikrųjų yra, egzistuoja žodynė. Ir kai tu susiduri su išdara, kai tave padaro išdara, tu ir gaunėsi neteisėtai padarytas. Iš tikrųjų, labai mažai žmonių gauna tokią progą, gauna tokią sėkmę, kad tave padarytų išdara. Ir vat mes esam tie išrinktieji ir dėl to vadinam neteisėtai padaryti. Štai kaip, aišku, da, jau aiškiau, aiškėja viskas. O bet tada sugrįžkime prie išdaros ištakų. Tada kada ir kaip būtent sukūrėte, subūrėte šią grupę, jeigu būtų tai galima pavadinti grupę? Ar apskritai galima tai pavadinti grupę? Aš manau, taip, tai yra grupė, toks, galima vadinti reiškiniu, jau čia kaip pavadinsi, taip nepagadinsi, bet mes esam iš tikrųjų tokie, kaip, nu, mes kaip save vadinam dainuojantis mimai. Taip. Tai turbūt čia ir tiksliausias yra pavadinimas, nes mes nesam profesionalūs kažkokie dainininkai, aišku, mokomės to dainavimo, visada tobulinamės, bet nelaikom savęs nei operos solistais, nei nieko kažko tokiu. Esam aktoriai, mimai ir stengiame savo pasirodymus į savo pasirodymus vat, muzikinę programą pažiūrėti būtent per teatro prizmę, būtent per tą juokingą, kad žmonėm būtų ir pasijuokti, kada ir paverkti būtų galima viską. Mhm. O iš tos tai prasidėjo turbūt ketvirto kurso gale, pas mane labai daug susikaupė dainų tekstus mano paties ir aš kolegai pasakiau, kad darom grupę ir tada viskas prasidėjo mėgstis. O prieš metus beveik radom muzikantus, kurie prie mūsų prisijungė ir su jais labai draugiškai žengėm toliau. Aha, supratau. Taigi neteisėtai padaryti, va, tikriausiai, kaip ir minėjot, tuo tikriausiai teisingų kelių ir tikrai esate išskirtinė grupė iš esančių Lietuvoje, bent jau mano asmeniniu požiūriu. Ir jūs darote tai, vat, ko nedaro tikriausiai niekas, nes kaip ir ką tik minėjote, Rokai, kad jūs esate mimai, jūs esate aktoriai, bet kaip supratau, jūs taip pat ir dainuojate, taip? Taip. Bet esame įpratę, kad būtent mimai jie nedainuoja. Jie tiesiog tyli ir su veido ir rankų išraiškomis bando vieną ar kitą tiesiog įprasminti. Ar tai tiesa? Taip? Taip, tai mes vat, esam tuo išskirtiniai ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje. Man kiek teko domėtis, žiūrėti, skaityti, niekur pasaulyje nėra dainuojančių mimų. Tai mes esam, galim vadintis, pasaulinė iš tikrųjų grupė. Da, oi, čia didelė garbė man kalbėti su jumis. Tad sakykit, o kaip atėjo tokie mintis laužyti tokius nusistovėjusius, tikrai, manau, nusistovėjusius ne 10 ir ne 20 metų kanonus, tarkime, ir kaip kilo mintis keisti sampratą būtent apie tokį dalyką, keisti sampratą apie mimus, kad jie gali ne vien tik tai daugiau negu vaidinti, tiesiog nebyliai. Kaip viskas? Aš manau, kiekviena karta turi kažką keisti pasaulį, nes dėl to ir yra, čia tiesiog gamta taip sudaryta, kad kažkas miršta, kažkas gimsta, taip pat, vat, kaip ateina pavasaris, dabar vat, gražus paukščiukai čiulba. Mirė vat, žiema ir gimsta pavasaris. Taip ir mūsų, man atrodo, karta, vat, mes kartu, aš mažas ir mano kolega Plonas, sugalvojom, kad reikia keisti tą nusistovėjusį požiūrį į pantomimą, nes mes 4 metus mokėmės to meno ir supratom, kad yra, kad tuo menu, vat, to visą išraišką galima tiesiog padaryti daug daugiau, negu jinai yra nusistovėjusi. Taip. Ir žmonės į tai, pažiūrėję kitą akim, truputėlį iš kito kampo, jiem irgi yra įdomiau ir sako, va, žiūrėk, kaip buvo galima padaryti, o net nepagalvojom. Mhm.
Ir iš tikrųjų, kai tu nustebini kažką, tas yra tas pats maloniausias jausmas, turbūt stebinti. Maloniai stebinti, aišku. Aš tikrai tikiu, kad žmonės jūs pamatė nustemba, bet kaip buvo pirmaisiais kartais? Kokie buvo visgi jūsų pirmieji pasirodymai, kada galbūt žmogui neteidavo tokie mintis, kad mimai dar dainuos? Bet kai jūs ištardavote žodžius, kai jūs pradėdavote dainuoti, kokios būdavo žmonių reakcijos? Šiaip tai pas mus koncert, po mūsų koncertų kažkaip niekada nelieka abejingų žmonių. Mhm. Tada išeina tai su šypsinom, tai susimąstė žmonės ir tas labai smagu, kad tikrai nelieka žmonių, kurie sakytų, nieko čia tokio nebuvo. Iš tikrųjų visi žmonės kažką išsineša savito. Ir patys tie pirmieji koncertai mums irgi buvo įdomus, kaip čia žmonės reaguos, bet jie tiesiog reaguodavo, ateina vat, du bachuriukai ir vat, padroja ir padainuoja, fainai pasimaivo, mimai pabūna, pantomimą parodo. Ir tas derinys tarp pantomimos ir muzikos yra, man atrodo, labai, tas derinys iš tikrųjų labai, nu kaip, jisai labai dera iš tikrųjų. Nes anksčiau pantomimą, kai vaidindavo, tai tiesiog muzika šalia būdavo ir mimas kažką vaidina. O dabar mes dainuojam, tai mes tiesiog papildom pantomimą. Aišku, bet sakykite tokį dalyką, ką tik minėjote, kad žmonės iš jūsų koncertų daug ką išsineša, o ar būna taip, kad moteris, visgi esate vyrai vaidinantys scenoje, į jūs būna visas dėmesys, moteris palieka savo širdis po pasirodymų, ar ne? Palieka iš tikrųjų, bet palieka dažniausiai plonui savo širdis, nes jis yra toks, na, aš groju, aš neturiu tiek laiko šokinėti, šokti ir šiaip paverginėti moterų širdis, tai iš tikrųjų plonas jau turi sukaupęs labai didelę kolekciją moterų širdžių savo spinteliai laiko. Aišku. Labai neblogai. Ir dar vienas klausimas. Man dėja neteko jūsų matyti gyvai, neteko matyti nuotraukose jūsų pilno stoto, kaip tai pavadinus. Tad pasakykite, kodėl vienas iš jūsų esate mažas, o kodėl kitas plonas. Ar taip ir yra? Vienas yra mažas, bet nežinia, ar amžiumi, ar ūgio, kitas yra plonas. Plonas, tai tiesiog plonas ir tiek. Kaip yra? Čia suprantat, iš tikrųjų yra truputėlį tas matosi ir akivaizdžiai fizinį, pagal fiziką, bet čia ir dvasiškai. O tai kaipgi dabar suprasti dvasiškai mažumą? Vieno dvasia yra mažesnė, o kito plonesnė. Ir to viskas pasakyta, taip? Bet abiejų labai gilios dvasios. Labai gilios, supratau. Wow, fantastika. Na ir dar vienas dalykas. Minėjote, kad scenoje pasirodote ne vieni. Kas pasirodo kartu su jumis scenoje, kalbant apie muzikantus? Pas mus yra būgnininkė Rasa Vaštakaitė, geriausia Lietuvos būgnininkė, gražiausia Lietuvos būgnininkė. Ir pasirodo taip pat bosistas mūsų, žmogus prilipęs prie boso, suaugęs su bosu, tai Henrikas Piktuižis. Nuostabaus humoro irgi žmogus. Ir dar pasirodo Antytė. Antytė? Ji kartais padainuojam. Mhm, o čia apie kokią Antytę? Bet čia reikia ateiti koncertą, kad pamatyčiau Antytę. Štai kaip, supratau. Labai įdomu ir taip pat, manau, labai įdomu klausytojams. Būtų išgirsti vienos jūsų atliekamos dainos, kurios pavadinimo, kaip be būtų gaila, nematau prieš akis, bet galėčiau spėti, kad dainos pavadinimas būtų pirmin atgal, ar ne? Dainos pavadinimas vadinasi P.Aktorius. P.Aktorius, oha, o ką reiškia raidė P? Čia jau pagal kiekvieno išsilavinimą. Aha, supratau. Paklausius dainos, jisai prisideda savo žodį. Mhm. Tašką nuima ir prisideda žodį. Aišku, gerai, tuomet pasiklausykime būtent šios jūsų atliekamos dainos ir tada jau galėsim ten susidėlioti žodžius ir visai netrukus pratęsime šį mūsų nuotaikingą pokalbį. Tad ačiū gerai, ir iki greito. Ačiū, iki. Kasdien aš privalau nusimauti kelnes, toks mano darbas. Kasdien aš privalau būti tvirtas kaip uola, toks mano darbas. Kasdien aš privalau išmokti kur kada man įvažiuot, toks
mano darbas. Važiuoti, važiuoti, niekada nesustoti, gal ir pakartoti, toks mano darbas. Pirmyn, atgal, nebefilmuoja, kodėl veidai sustingia, apie nieką negalvoja. Pirmyn, atgal, jau nulinkau, saulė virš kalnų jau rodo pusę šešių. Sako, šiandien tau teks pabūti net už tris. Neatsisakysiu. Oi, kur tu neatsisakysi? Bet toks mano darbas. Sako, šiandien tau teks papudaruoti. Ką, ką? Žandukus. Toks mano darbas. Sako, šiandien vakaras bus ilgas ir tamsus. Va taip, toks jo darbas. Tamsus, nikus, baisi, vulgarus, kažkam šlykštus ir netgi atgrasus. Bet man jis malonus, toks mano darbas. Pirmyn, atgal, nebefilmuojam, kodėl veidai sustingia, apie nieką negalvojam. Pirmyn, atgal, jau nulinkau, saulė virš kalnų jau rodo pusę šešių. Pirmyn, atgal, nebesumuojam, kodėl veidai sustingia, apie nieką negalvojam. Pirmyn, atgal, jau nulinkau, saulė virš kalnų jau rodo pusę šešių. Ir jeigu tau nesiseka, jei viskas negerai, tu pasakyk, eikit jūs visi, na. Oi, toks mano darbas. Jei kažkam netyčia, tu kažkur įvažiavai, tu pasakyk, atsiprašau, bet toks mano darbas. Pirmyn, atgal, kas nebefilmuojam, kodėl veidai sustingia, apie nieką negalvojam. Pirmyn, atgal, stop, jau nulinkau, saulė virš kalnų jau rodo pusę šešių. Pirmyn, atgal, stop, stop, stop. Pokalbis su dienos svečiu. Toliau tęsime mūsų pokalbį ir primenu, kad šį kartą kalbame su grupės Neteisėtai padaryti nariu Roku Petrausku. Taigi, Rokai, jau kovo 27 dieną pasirodysite Radviliškio kultūros centre. Ir kas lauks jūsų koncerte ar spektaklyje? Ar čia dėti tarp šių dviejų žodžių tarpą ir sakyti, kad tai bus ir spektaklis, ir koncertas? Aš labai teisingai pasakėjau iš tikrųjų, nes pas mūsų koncertą mūsų galima prilyginti ir spektaklį, ir koncertą. Tai yra iš tikrųjų, sakau, reginys. Bet labai geras žodis yra reginys. Labai toks, vat, žiūrovai iš tikrųjų laukia labai smagus, labai atviras, nuoširdus reginys, kuris tikrai nepaliks nieko bejingo. Nes pas mus kiekvienas koncertas yra kažkuo naujas, nes labai daug įdedam improvizacijos ir man labai džiugu, kad mes važiuojam į Radviliškį, nes aš esu kilęs iš Radviliškio. Aš ten pabaigęs ir gimnaziją, ir vidurinę mokyklą, ir dramos būrelį lankiau, tai mano kultūrinis toks gyvenimas iš tikrųjų prasidėjo Radviliškį, dėl to labai smagu nuvežti saviem žmonėm mūsų reginį. Aišku. Beje, jokių amžiaus ar politinių apribojimų tikrai nebus, manau. Ne, svarbiausia, kad ateitų žmonės su sveiku humoro jausmu, nes jeigu nepasims šio dalyko su savim, tai gal geriau tada neiti. Šitaip. Supratau, o dabar užsiminė apie vieną tą tokį įdomų dalyką. Kaipgi visgi pats vertini tą žmonių lietuvių humoro jausmą? Ar jis yra sveikas, ar apskritai jis toks kaip po jausmo yra? Jis aišku, kad yra. Yra labai daug žmonių su geru humoro jausmu ir labai daug gerų kultūros veikėjų visokių su geru humoro jausmu. Tiesiog žmonės, bet labai daug žmonių, aišku, ir nesuprantančių. Taip. Labai daug, labai daug. Čia, aišku, gal truputėlį ir televizija kalta, gal truputėlį, bet čia mes visi kalti, mes visi turim save užsimti saviugdą. Irgi žodis yra. Nu, reikia biškį daugiau knygų paskaityti, daugiau pažiūrėti gerų filmų, kad tas toks meno pojūtis ir tas humoro jausmas to pačiu irgi auktų.
Tai čia, manau, Lietuvos žmonių irgi toks biški yra problematiškas dalykas, gal nuo seno, čia gal nuo rusų dar laikų, gal neleidžia žmonėm juoktis iš juokingų dalykų, kai dėl to nesijokis. Dar, sakot, gali būti išlikęs iki šių dienų toks dalykas. Aišku, aišku, taigi labai daug žmonių dar sako, va, kaip buvo gerai prie sovietų. Na, tikėkime, kad nebesugrįšime į tuos laikus. Taip. Žinai, labai toks labai sunkus dalykas, nes sako, labai buvo gera prie sovieto, iš tikrųjų buvo gera jaunystė. Tas pats aš galiu sakyti, kaip gera buvo prie Brazausko, bet iš tikrųjų buvo gera, nes aš buvau labai jaunas ir turėjau dviratį. Supratau. Taip gali būti ir taip, gali būti ir taip, visiška tiesa. Ką gali žinoti? Ir dar vienas klausimas, tad kodėl būtina ir kodėl tikrai reikia atkeliauti jūsų pasirodymą kovo 27 dieną Radviliškio kultūros centre? Visų pirma, moterims būtina ateiti, nes ten pasirodys Plonas, pats seksualiausias vyras Lietuvoje, o gal net ir Europoje. Aišku, mūsų dainos yra pačios geriausias, pačios juokingiausias ir pačios giliausias. Dėl to vyrams reikia ateiti, nes pas mus groja pati gražiausia Lietuvos būgnininkė Rasa. Tai žinokit, visiems reikia ateiti. Ir vaikam yra, pas mus yra labai fainų dainų, kurias vaikai yra įdainavę. Netgi taip. Oho. Taigi bus visko ir visiems. Taip, beje, norėčiau pasigirti, Radviliškio muzikos mokyklos vaikai, choro, vaikučiai įdainavo mum į albumą vieną priedainį. Tai vat, o mūsų albumas išeis balandžio mėnesį, tai visi galėsit paklausyti, kaip gražiai jie dainuoja. Oho, štai labai neblogai, beje, su albumo pristatymu gal padarysit dar vieną koncertinį turą? Dėl turo dabar yra truputėlį, aišku, klausimas, labiau rūpi, kuo greičiau įsirašyti ir pasibaigti, nes yra jau toks, nu, jau reikiamumas jau, bet žiūrėsim, kažkoks bus, tikrai bus kažkoks turas su pristatymu. Na, supratau. Na kągi, ir paskutinysis tradicinis mūsų klausimas, koksgi jūsų linkėjimas visiems tiems, kurie klausosi mūsų būtent dabar? Svarbiausia, nu kokį čia gerą gražų palinkėjimą. Na, kokį? Svarbiausia, išeikit į lauką, va, įkvėpkit gryno oro, pajauskit pavasarį, pažiūrėkit, kaip paukščiukai pradėjo čiulbėti, nes aš dabar, va, išėjęs į lauką, mes čia įrašinėjom albumą, išėjau į kiemą, iš tikrųjų gražu, va, saulytė pradėbėsis, skaišioje savo spindulėlius, paukščiukai čiulba, visur tvyro romantika, pavasaris, džiaugtis reikia gyvenimą, džiaugtis ir viskas. Dėkoju. O, čia vat labai to reikia. Tad tikėkime, šypsenų bus daugiau ir ypač po kovo 27 dienos po Radviliškio pasirodymo. O, tikrai taip turėtų būti. Tad kągi, dėkoju jums ir primenu, kad šiandieną kalbėjome su grupės neteisėtai padarytų nariu, Roku Petrausku. Ačiū ir sėkmės. Iki. Ačiū, iki.